100 per trampliną dešinys 2, 120. Toliau. Kairys 2, 80. Kairys 2, tramplinas 40, kairys 3. 70, kairys 3. 1, kairys 3, 1. 80, tramplinas kairiau, 60, dešinys 2, 1. Tramplinas 40, dešinys 1, 70 per trampliną, dešinys 4, per trampliną dešinys 4, vidum, per trampliną dešinys 4, vidum, 60, kairys 3, 3, 50, dešinys 5, 50, dešinys 5, atgal, 80, toliau, kairys 2, tramplinas dešinė pusė 100, kairys 3, 2, kairys 3, 2, 120. Toliau. Tramplinas 120. Kairys 1, 100, kairys 4. Kairys 1, 100, kairys 4, 60, dešinys 2, 2. 50. Tramplinas kairiau, kairys 1, 50, dešinys 6 atgal. 70. Kairys 1, dešinys 2, 50. Dešinys 1 ir kairys 3 vidum. Dešinys 1 ir kairys 3, 50, dešinys 6. 50, dešinys 6. 80. Tramplinas į kairys 3, 120. Tramplinas dešinė pusė 100. Tramplinas kairė pusė 120. Kairys 1, tramplinas viduriu 70, kairys 2, 60. Tramplinas ir dešinys 2, 150. Toliau. Kairys 1, dešinys 1. Toliau. Stop, tramplinas dešinė pusė. Toliau. Dešinys 0, 1, 50, dešinys 5, dešinė pusė ir dešinys 0, 1, 50, dešinys 5, siaura. 60, dešinys 4. Tramplinas 80, dešinys 0, kairys 1, tramplinas 20, kairys 3. Tramplinas 20, kairys 3. Tramplinas viduriu 70. Toliau. Dešinys 2, ilgas 80. Kairys 1, 100. Dešinys 2, vidum ir kairys 1. 80. Tramplinas ir dešinys 0 ilgas. Tramplinas 60, kairys 1. Tramplinas dešinė pusė. 150. Tramplinas kairė pusė 200. Išplačiai kairys 1. Tramplinas 70. Tramplinas kairė pusė, 120. Tramplinas ir kairys ir dešinys 3 pavojingas. Tramplinas ir dešinys 3 pavojingas, 120. Toliau. Kairys 0, tramplinas 100. Dešinys 2. Toliau. 80, dešinys 2 vidum. Nepamiršk, kas 150. Dešinys 2 vidum. 150. Toliau. Kairys 3, drąsiai 80. Kairys 1, tramplinas dešinė pusė 100. Tramplinas 500. Ant tramplino dešinys 5 slidų. Ant tramplino dešinys 5 slidų. Ir kairys 0, dešinys 0. 80, kairys 1. 70, dešinys 6 atgal, slidu. 70, dešinys 6. Dešinys 6 atgal, slidu 100. Dešinys 1, kairys 2. 80, kairys 6. Ir kairys 6. Ir dešinys 2, 100.
Tramplinas 60, kairys 0, 70. Tramplinas dešiniau, 80. Kairys 1, 50, dešinys 3, vidum. Kairys 1, dešinys 3, vidum. 60, kairys 2, 70. Kairys 2 ir tramplinas dešinė pusė, 80. Kairys 1, 2, 70, dešinys 3 greitas. Dešinys 3 greitas vidum, 70. Kairys 2, tramplinas viduriu, 300. Tramplinas viduriu, 300.